fresh from the garden. Šiukšlių dėdėjai, žinok, įmetė senąjį. O aš kai tokia ubagė buvau, tuo tarpu, žinok, žinai, iš Tarybų Sąjungos atskirdus. Tai aš sakau, kam tu išmeti virgą, aš pasiimsiu. Praėjo kiek laiką, inskutu su to naujos skustuku, nieka neskutas skustuks. Čia irgi toks. Saka, atiduok man aną senąjį. Matai, kaip čia biškai dar irgi. Patvarkysiu. Gerai. Matai, kaip negali seną išmesti, kol naują ne. O mes tai kaip kerp gerai. Kas per kas? Aš. Galima abu. Galima abu. Jo, svagūnų reikia paruošti gali, ne? Parašiau jau. Daug nereiks svagūną, ne? Ką? Gal vieną. Kepė kepsikepa, bet negražiai tas kepsys degęs toksai. Iš abiejų pusės degęs viską. Nu, tas kepsys kaip kepsys, paskui paėmė tokią pailgą lėkštę. Gal ir niek? Neim į aną uodegytę, tik matai irgi broks ir padaryti. Kur? Tur visi tarkiai per uodegą, per aną pusę. Nežinau. Gerai. Atradai? Jo. Va, kiaušiniai. Matai, jeigu įsileidži tas trenys, tai reiškia jau seni kiaušiniai. Aha. Good. Niekad tos nėra, paskui atsirando bitė va šitaip ir pribėgtų va. Tai kaip atsiranda va. Ir tortas paruoštas, ar ne? Nu, tai va. Kitiems nepatinka svogūnai. Man tai patinka. Kam? Ir žmonių, kur nenori vynos. Man tai patinka. Man irgi patinka. Gerai, koks skirtumas? Biški daug, bet vis Kad gerai. tau patinka, tai tiek. Pipiriuką biškiuką. Užteks. Nu ir kiaušinis. Bet šita, bet verda. Gerai bus? Gerai, gerai. Biškį skystas. Aha. Gal reikia biškį duoti. Matai, va, kai daug įsipylė aliejaus, Nu. jie verda. Aha. Va. Jeigu mes atversim, jos nebe tas polis bus. Nu, biškį prisuksiu.
Gražia, labai gražia. Viena paslaptis yra blynų kepimam. No. Jeigu nori, kad būtų graži spalva va šitokia ir trakšt, kad būtų, žinai, va tokie blynai. Čiut-čiut cukraus reikia įdėti. Gali viską būt. Čiut-čiut. Gali viską būt. Bet labai iškiri. Pirma keptuvė, sako, nelabai kokia, antra geresnė ir paskutinė nelabai kokia. Čia dėdu kitus, ar dėti vieną lygį? Įdėk keletą čia. Štafotkis. Gerai. Na jo, gerai. Ir dabar tu valgyk dabar paskubėdams, o tetį iškepsiu. Tetį iškepsiu, kai jis ateis, tai jis valgys. There we have it, potato pancakes. Cooking with my grandma back in Lithuania, in the village. Cat screaming. Crispy potatoes from the garden, as per usual. Yeah, let's just try it out. Oh my. Nothing like it. Crazy taste. Really good sour cream. Really crispy and fluffy. Spend as much time as you can with your grandparents. Cook with them, appreciate them. I'm going back inside to eat these. Try out this recipe and enjoy. Until next time.